Sveiki, su jumis sveikinasi Dzūkijos veido internetinės televizijos laida Rytas su DVTV ir aš jos vedėjas Vytautas Garbenčius. Šiandien Birželio 19 diena. Šios dienos varduvininkai Romualdas, Ramunė ir Romas. Sveikinimai jiem. Švietimo tinklo pertvarkai patyrus fiasko vietų Alytaus miesto darželiuose problema liko. Todėl jau kitą savaitę Alytaus miesto taryba svarstys naują pasiūlymą. Vakar 7 Alytaus miesto darželiuose šią temą vyko tarybos išvažiuojamasis posėdis. Plačiau Juozo Adomaičio reportaže. Kita savaitė Alytaus miesto taryba svarstys naują pasiūlymą. 7 Alytaus miesto darželiuose steigti po vieną grupę. Kai kurie tarybos nariai siūlo atidaryti naują darželį viename iš 5 uždarytų ir vis dar tebek priklausančių savivaldybei. Todėl vakar vyko išvažiuojamasis posėdis, kurio metu ir buvo apžiūrėti 5 anksčiau uždaryti ir vis dar savivaldybės žinioje esantis darželiai. Apsilankimo metu buvo įsitikinta, kad didžioji dalis darželių patalpų yra įveiklintos. Jose veikia ir savivaldybei pavaldžios įstaigos ir įvairios organizacijos bei privatus verslai. Buvau tokia, kaip sakau, minties nešėja, kad Daugų gatvėje, kur ten buvo išnuomotos vasario mėnesį steigti visą darželį, nes ten buvo pritaikytos kūdikių namai, kažkada buvo ir taip toliau. Bet iš tikrųjų, nuvykus į vietą, akivaizdu pasirodė, kad realiai tik antram aukštė, jeigu galėtų būti, darbai jau vyksta, visa kita, tai pati tiesiog net ir atsiėmiau tą tarybos sprendimo projektą, nes kitą kartą, vat, kai aš sakau, tikrai labai sveika tie išvažiuojamieji posėdžiai, nes ne visada tarybos nariai spės susipažinti, vadinkim, su tom erdvėm ir tada tos visos įtampos, kaip kurios nusijama ir atsakymas būna aiškus ir vienareikšmis, netgi sakyčiau taip. Šiandien lankėmės darželiuose, kurie priklauso Alytaus miesto savivaldybei ir kurie yra nenaudojami švietimo ir ugdymo tikslams. Na ir iš tikrųjų tai buvo tarybos narių noras apsilankyti šiuose patalpose ir įvertinti situaciją, kiek tie darželiai yra įveiklinti. Na ir kaip šiandienos važiavimas parodė, kad tie pastatai yra visi naudojami, jie yra įveiklinti, jos įsikūrė arba mūsų įstaigos, arba įvairios organizacijos, NVO, taip kad šios vietos yra visiškai įveiklintos. Plačiau apie išvažiuojamąjį posėdį siūlome skaityti kolegės Lauros Baliukoninės straipsnėje uždarytų Alytaus darželių patalpos užimtos, kur steigs papildomas vietas darželinukams. Keturkojo viltis – nepelno siekianti organizacija Alytuje, suteikianti viltį ją praradusiems, nuskriaustiems ir į bėdą papulusiems gyvūnams. Pasak asociacijos Keturkojo viltis įkūrėjo Eimanto Kalėdos, praėjusį rudenį suradus naują, tačiau labai apleistą vietą, globotiniams savanorių ir rėmėjų pagalba po truputį pavyksta paversti tinkamą rūpintis beglobiais gyvūnais. Tačiau pabrėžiama, kad rūpinimuisi beglobiais gyvūnais Alytuje savanorių pagalbos reikia nuolat, kaip ir finansinės rėmėjų pagalbos, nes iki šiol jų organizacija veikia tik jų asmeninių ir rėmėjų aukų dėka. Mūsų organizacija nepelno siekianti, visada pabrėžiu tai, įsikūrėm Alytuje, kad pagerinti beglobių gyvūnų situaciją, nes iš tikrųjų apstu, gal kada nepasikapstai, nepasigilini, tai to ir nesimato, bet kada pradedi veikti, tai labai, labai, labai opi problema. Iš tikrųjų, vien katinų šiuo metu mes turim beveik 150. Su šunim truputį dabar sustojo, bet sakau, čia arba katės, arba šunys ir tik tai žiūrė, kuriais kampais būna tikrai, kad jau ir noro, ir laiko, ir fiziškai, ir visai kitaip neįmanoma. O įsikūrėm tai, nes su tuo tikslu ir įsikūrėm, kad tuos gyvūnus surinkt, jiem padėt, nežinau, mokint, švies žmonės, parodyt, kokia yra problema, išvalyti miestą galų gale, humaniškai, nes tai va, ir tą pabrėžiu, mes įsikūrėm su humaniškais tikslais. Gyvūnai šiaip turi savo narvus viduje. Dienos metu dažniausiai išleidžiame, jeigu geras oras, būti kieme, voljerus laikinus esam pasidarę, vadinam vištidėm tarpusavėjusi, arba pririšam kur nors, vis tiek gyvūnai norisi pabūti ir tam lauke, tai pavedžioja, paliekam juos lauke ir vakaroje atėjus grįžtam namo. Gyvūnų namai viduje
turi kiekvienas savo atskirą voljerą, voljeruose savo gultus, maistą, visada šviežią vandenį. Anksčiau tikėjom ir galvojom, kad tikrai tai bus, kad kiekvienas gyvūnas dar turės ir savo fotelį, savo sofą ar kilimą. Tačiau praktika parodė, kad mes to daryti negalim, nes ir bakterijas kaupia ir viską, tai yra daug paprasčiau rinktis lengviau išvaromus gultus, išvalomus. Naktį gyvūnai yra uždaromi saugiai savo narvuose, su šviežiu vandenuku, maistuku, savo guoliu, meškiuku. Pagalba mums iš tiesų reikalinga visada, reikalingos rankos, reikalingi pakasimai gyvūnų, paglostymai, pavedžiojimai, socializacija, ta pati yra labai svarbus aspektas, nes gyvūnai pas mus papuola dažniausiai sutraumuoti, nesocializuoti, išsigandę, laukiniai, su jais reikia labai daug darbo. Ypatingo dėmesio, tai atsakau, tos savanorės, merginos pas mus ateina iš tikrųjų dažnai, su tais gyvūnais užsiema ir matom didelį rezultatą. Tai mums reikalingos ir rankos, ir finansinė pagalba, ir dabar dar statybos vis dar vyksta intensyviai, įsirenginėjom tas patalpas, tai ir ten rankų reikia, ir statybinių medžiagų reikia. Ta pagalba reikalinga visokeriopai ir visada. Savanoriauju, nežinau, apie 3 mėnesius, apie 4. O šiaip atvažiavę, tai išvalom pirmo šuniukų narvus, išvedom pasivaikščiot ir sutinkam žmonės, kurie nori ateiti pasim šuniukų, papasakojim. Nu, realiai tai motyvuoja tas, kad tu ateini ir matai, kaip ta šuo ir pats ir gali būti, kad ir gyja, pavyzdžiui, būna sužeista šuo, kuris, pavyzdžiui, socializuoja šunį ir matai, kaip jisai pats keičiasi. Ir tiesiog labai smagu būna pabūt su pačia komanda, pakalbėt ir tiesiog linksmų čia būna. Patarčiau nebijoti ir ateit čia mums padėti, nes pagalbos tikrai trūksta. Ir tiesiog atėję jūs galėtumėt pavedžioti šuniukus, su jais pabūt ir būtų gana linksmų. Jeigu tėvai neleidžia, pavyzdžiui, gyvūną laikyti namuose arba randat kokį gyvūną gatvėj ir neleidžia tėvai atsivesti namo, tai gali čia va drąsiai atvykti ir pabūsit su šuniukais, pavedžiosit ir galbūt išgelbėsit ir patį šuniuką. Aš labai myliu šunės gyvūnus, nu, ir mama pasiūlės, kad čia ateičiau, nu, ir sutikau, iš pradžių ėjau po vieną kartą į savaitę, o dabar kiekvieną dieną. Šiaip labai gera pasidaro, kai žinai, kad padedi, čia gero padarai, va išgelbsi. Smagu, kai pasiūlymą į gerus namus. Ir šiaip labai va taip. Kviečiu mylinčius gyvūnus, kurie nori prisidėti prie gražesnio rytojaus, tai išskėstom rankom mes priėmam ir pavedžiot už šunelius ir pakasyti ir pašukuot, sakau, čia mes visada darbo to tokio, nebus tas fizinis darbas, bet, nu, sakau, rasim tikrai veiklos. Žmonės, kurie sugeba ar nori prisidėti prie statybų, tai sakau, čia bet kas, ar sienas padažyti, ar duris padažyti, ar varžtą prisukti, tai visų laukiam, nes visi reikalingi mums žmonės, atrodo, sakau, ir kai kurie nedažia, neklyjavę, nieko, išmokstam čia viską visi. Ir plytelę suklyjuoti, ir aišku, ne taip kokybiškai, bet mozaika išeina. Tai, sakau, mums reikia ir tų dėdžių auksinėm rankom, ir tetų auksinėm širdim. Atvykę pas mus ir moterys, ir merginos, ir jaunimas, tai ta, sakau, ta pati veikla ir su voljerų valymais, dezinfekavimais, tai iš tikrųjų, kur gyvena gyvūnas, jisai užteršia aplinką labai greitai, kaip be būtų, tai nėra namų aplinka, tai ir dezinfekavimas yra būtinas, nes gyvūnų kaita yra didelė, tai ir dezinfekavimo visi darbai, tai nėra labai kenksmingi dėl to, kad naudojam tinkamas priemonės. Ir pavalyti, ir padezinfekuoti, ir pavedžioti šuniuką, ir įkalti vinį, visur rankos reikalingos. Keturkojo viltis yra nepelno siekianti organizacija, valstybės nefinansuojama. Gyvūnai išlaikomi tik tai iš rėmėjų, iš pavienių žmonių aukų. Tai iš tikrųjų tai labai smagu būtų, kad prisidėtų galbūt ir įmonės didesnės, paremtų, galbūt mes kažkaip pareklamuotumėm, tai sakau, mes idėjų visokių turim, nes išlaikyti gyvūnus, veterinarinės sąskaitas apmokėti, viską tenka tik iš žmonių, taip pat ir pastato nuoma, komunaliniai, viskas yra ant mūsų pečių, nesinori palikti gyvūno.
skolingo ir taip jisai gyvenime prisikentėjęs, tai atsakomybę prisiemė mes, o pagalba mums labai reikalinga visų. Norintys paremti asociaciją Keturkojų viltis, tai galite padaryti pervesdami lėšas į Keturkojų vilties banko sąskaitas. Jas rasite šio video aprašyme. Prasidėjus vasarai bei maudymosi sezonui, kiekvieną mėnesį norint užtikrinti saugumą, yra tiriama Alytaus mažojo ir didžiojo Dailidės ežerų maudyklų vandens kokybė. Nacionalinės visuomenės sveikatos priežiūros laboratorijos tyrimų rezultatų duomenimis didžiojo Dailidės ežero maudyklos vanduo atitinka higienos normos reikalavimus. Tuo tarpu mažosios Dailidės maudyklos vandenyje žarninių lazdelių skaičius maudykloje atitinka numatytas higienos normas, tačiau žarninių enterokokų skaičius kelis kartus viršyje nustatytas ribas, todėl įspėjama nesimaudyti. Maudantis gurkštelėjus vandens gali kilti infekcija ir alerginė organizmo reakcija. Vandens kokybės situacija keičiasi pakankamai dažnai, priklausomai nuo oro sąlygų, paplūdimio užimtumo, oro temperatūros ir kitų aplinkos sąlygų. Prieš maudantis visada reikėtų atkreipti dėmesį į nepakitusią vandens spalvą, ar nėra putų ir neskleidžia neįprasto ar nebūdingo kvapo. Varėnos mieste ir Matuizių kaime prie daugiabučių namų esančių atliekų konteinerių ir spalvotų varpelių, skirtų pakuotėms ir antrinėms žaliavoms surinkti, jau tuoj nebeliks. Juos palaipsniui pakeis nauji pusiau požeminiai atliekų konteineriai, skirti stiklui, plastikui, popieriui, mišrioms komunalinėms ir maisto atliekoms rušiuoti. Prie jų pastatyti stendai, kuriuose pateikiama informacija, kokias atliekas į kurį konteinerį reikia mesti. Daugiabučių namų gyventojai, kurių aikštelėse jau nebėra spalvotojų varpelių, gali naudotis popieriaus, stiklo ir plastiko požeminiais konteineriais. Naujai įrengti mišrių ir maisto atliekų požeminiai konteineriai kol kas nebus eksploatuojami. Kultūros ministerijoje vykusėme Lietuvos mažųjų kultūros sostinių projektų atrankos posėdyje išrinkta 10 2021 metų kultūros mažųjų sostinių. Konkursui pateiktas paraiškas vertinusios komisijos sprendimu viena iš 2021 metų Lietuvos mažosios kultūros sostinių tapo ir Alytaus apskrityje esantis Valkininkai. Kultūros ministerija palaiko ir remia mažųjų Lietuvos kultūros sostinių iniciatyvą. Nuo 2018 metų Lietuvos kultūros taryba kasmet skiria 50 tūkstančių eurų svarbiausiems jų projektams. Daugelyje mažųjų sostinių vietinių entuziastų, kultūros darbuotojų ir savanorių pastangomis sukuriami įsimintini kultūriniai renginiai vietos bendruomeniai. Auga profesionalaus meno prieinamumas ir sklaida. Atsiranda naujų kultūrinio turizmo iniciatyvų. Ir socialiniai tinklai. Alytaus miesto meras Nerijus Cesiulis savo Facebook paskyroje skelbė, kad Alytuje vėl norima perdirbti padangas. 50 metrų nuo gaisravietės, pramonės rajone. Meras rašė, investuotojų mes labai laukiame, tačiau su tokiu verslu patirties jau turime. Prisismulkinome sočiai. Aš kaip miesto vadovas tokio pobūdžio reikalams Alytuje griežtai sakau ne. Kad ir koks tai pelningas verslas, padangas perdirbkite kuo toliau nuo mūsų miesto, rašė Nerijus Cesiulis. Alytaus kultūros centras Facebook paskyroje pranešė, kad jau beveik 20 metų kultūros centro organizuojamas Dainavos šalies muzikos festivalis, kuris finansuojamas ir palaikomas Alytaus miesto savivaldybės ir Lietuvos kultūros tarybos, dėl šių metų pandemijos dėja bet neįvyks. Lazdijų sporto centras savo Facebook paskyroje pasidalijo vaizdo įrašų, kuriame apie žirgus jų treniravimą kalba žirgų treneris Linas Balčiūnas. Orai. Pietų Lietuvoje šiandien bus debesuota su pragiedruliais. Antroje dienos pusėje silpnas lietus ir perkūnija. Oras šils iki 26 laipsnių šilumos. Pūs pietryčių rytų krypties 4 m per sekundę stiprumo vėjas. Vietomis gūsiai sieks 14 m per sekundę. Na, o šios dienos išmintis tokia. Bailys negali mylėti. Tai stipriųjų bruožas. Tad būkite stiprūs, mylėkite. Kaip nekaip artėja savaitgalis. Geros dienos, su jumis buvo Dzūkijos veido internetinė televizija Rytas su DVTV. Iki!